Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite. Praėjusiais biudžetiniais metais neatlikti darbai įgyvendinami šiemet. Baisogaloje vykdomas projektas jaunimui – jaunimo meno terapija. Lieporių gimnazijoje – Lieporių bendruomenės diena. Labas vakaras, savo darbą pradeda naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Per praėjusius metus dėl tam tikros susiklošiusios situacijos Šiaulių miesto savivaldybei nepavyko panaudoti virš 4 milijonų eurų įvairiems investiciniams projektams. Nepaisant to, dauguma darbų atlikti jau per pirmąjį šių metų ketvirtį. Antrąjį ketvirtį taip pat ketinama įgyvendinti nemažai praėjusių biudžetinių metų darbų. Pernai Šiaulių miesto savivaldybei nepavyko panaudoti apie 4,7 milijono eurų įvairiems investiciniams projektams. Viena iš priežasčių, kodėl susiklostė tokia situacija, yra užsitęsusios viešųjų pirkimų procedūros ir patys projektavimo darbai. Taip pat praėjusiais metais koja kišo ir sezono pabaigos faktorius. Rangos darbus teko stabdyti ne gruodžio mėnesio viduryje, kaip įprastai, o lapkričio viduryje. Tad lėšų įsisavinimas persikėlė į 2023 metus. Paimkime, kad ir pietinį bulvarą. Mes irgi pagal darbo eiliškumą buvo suplanuota, kad visi rangos darbai, plytelių išklojimas, valtavimai ir visi kiti baigsis dar lapkričio mėnesį, kad būtų galima pabaigus rangos darbus pradėti montuoti fontano visą įrangą, kadangi ten yra sudėtingas inžinierinis statinys. Ir tieje nepabaigus šituos visus darbus nebuvo galima prieiti ir pagaliau ir patys statybos rangos darbai buvo nutraukti, nes klimatinės sąlygos nebeleido šituos darbus tęsti. Šiuo metu rangos darbai pietinėme bulvare jau yra baigti. Dabar liko tik pabaigti įrengti fontaną. Pasak Antano Bartulio, pėsčiųjų bulvaras visų savo grožiu atsiskleis vėliausiai iki Liepos pirmosios. Kitas pavyzdys, jeigu irgi paimti, tai koncertinė įstaiga Saulė, kur mes irgi turėjome rangovą, jau tačiau buvo apskusti, kelis mėnesius negalėjome pradėti darbų, nes buvo taikytos laikinos apsaugos priemonės ir sustabdyti rangos darbai. Jau teko išlaukti ir vieno, ir kito teismo sprendimo. Ačiū, jie palankus buvo mums ir buvo galimybė atiduoti statybėtę, ji šiandien atiduota, vyksta darbai. Koncertinėje įstaigoje Saulė darbai tikimasi turėtų būti baigti iki šių metų rugsėjo spalio mėnesio. Antanas Bartulis išskyrė Rėkyvos progimnaziją. Čia darbai vyksta gana sparčiai. Ypač palanki situacija susiklostė dėl pastato viduje atliekamų darbų, kuriuos buvo galima vykdyti viso šaltojo sezono metu. Rangovai žada, kad visi darbai turėtų būti baigti iki Liepos pirmosios. Tad rugsėjo pirmąją moksleivį sugrįš į visiškai atsinaujinusią mokyklą. Pabaigai dar pailiustruoti irgi iš trečios ir ketvirtos programos, tai kelių priežiūros darbus, tai irgi dėl ir Varpo gatvės buvo ne visi darbai padaryti, dėl tų pačių mano minėtų sąlygų ir jie baigiami padaryti iš esmės jau dabar per pavasarinį ciklą. Ir Sevastopolio gatvės buvo irgi vėluoti darbai ir jau jo padaryti 23 metais. Taip pat iš gatvių remonto asfaltavimo, rekonstravimo buvo irgi atsilikti su skroblų ir karklų gatvėmis. Tai irgi šitas atsilikimas buvo per pirmą ketvirtį likviduotas. Antanas Bartulis pabrėžė, kad dauguma darbų neįvykdytų praėjusiais biudžetiniais metais per pirmąjį arba antrąjį naujų biudžetinių metų ketvirtį yra gyvendinami ir miesto gyvenimui atsiradus žala yra likviduojama. Administracijos direktorius neslėpė, kad pačiai savivaldybei tai taip pat yra pamoka, kad būtina analizuoti visas priežastis, kodėl darbai vėluoja ir ypatingai atkreipti dėmesį būtinybę viešuosius pirkimus organizuoti kaip įmanoma anksčiau.
Šiomis dienomis jaunųjų menininkų veiklos ir kūrybos pristatymai organizuojami ir dažniausiai vyksta didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Regiono jaunimui pasiekti šias veiklas nėra lengva. Dėl šios priežasties Baisogalos seniūnijoje pradėtas vykdyti unikalus jaunimui skirtas projektas Jaunimo meno terapija. Jaunimo meno terapija. Projektas skirtas regiono jaunimui sėkmingai tęsia savo veiklas, sulaukdamas didžiulio susidomėjimo ir suburdamas gausią žiūrovų auditoriją. Šiltą pirmadienio vakarą jaunimas ir įtraukė miestelio bendruomenę būrėsi jau į trečiąjį šio projekto etapą – Aleksandro Špilevojaus spektaklio Stepai Gazo pristatymą ir edukaciją. Tas projektas iš tikrųjų ilgai brandintos minties, vat, tokia graži pasiekmė, kada mes turime Baisogalos jaunimui galimybę pasiūlyti tą tokią patrauklę šiuolaikišką kultūrą, kuri pritraukė ir jūs šiandien stebėjot, ar ne, jaunimas patenkintas, visi suinteresuoti, žiūri ir dalyvauja. Šiandien mes skyrėme, kaip jau minėjau, dieną teatrui, šiandien mes turėjome auksinius scenos kryžius apdovanoto režisieriaus spektaklį, storytellingo spektaklį apie Stepono Batorą, kuris, manau, yra ne tik tai traukiantis kaip kultūros reiškinys, bet ir ypatingai gera tokia istorinė medžiaga mokiniams, kurie iš tikrųjų mokosi mokykloje, kurie laiko egzaminus ir šiandien vat, būtent ta diena, kada vat, jie savo kompetencijų lauką tą ženkliai praplėtė, sakyčiau, išgirdo įvairiausių dalykų. Projektas turi gražų tikslą – skleisti jaunųjų menininkų profesionalumą regione. Taigi, tas projektas yra orientuotas į įvairių sričių veiklas. Mes jau turėjome keletą veiklų. Vienas iš jų tai yra skirtas dailiai, dizainui ir grafikai. Tai yra mūsų kraštietės ir vienos iš šešių žymiausių pasaulio menininkių Lauros Guokės darbų parodą. Turėjome ir atidarymą ir turėjome jos ypatingai gražią ir nuostabę šitą edukaciją. Taigi, va čia ta unikali galimybė mūsų miestelėje gražiame, va, tokioje gražioje vietoje, iš tiesų pamatyti įvairiausių pobūdžio veiklas, pasidalinti su menininkais jų kūrybą. Na ir aišku, savaime vienas iš tokių tikslų buvo tai, kad jaunieji menininkai, rodydami savo kūrybą, supažindindami, jie atskleistų galbūt užsislapstinusias jaunimo, va, būtent kažkokias tai kompetencijas, galbūt padrasintų kurti, padrasintų veikti ir tuo pasidalinti su kitais. Stepai Gazo – tai dviejų aktorių Lauryno Jurgelio ir Aleksandro Špilevojaus spektaklis po atviru dangumi. Spektaklio turinyje smagia ir ironiška forma pateikiama neįtikėtinai įdomi ir mažai kam žinoma Lietuvos didžiojo kunigaikščio Stepono Batoro gyvenimo istorija. Tiesa, aktorius Laurynas į Baisogalą grįžta su sentimentais. Ir jaudulio daug, ir tokios viduje, tokios šilumos kažkaip stovėjau, prisimindinėjom truputį ten ir tekstą ir kažką. Ir žiūriu į namus, kur gyvenau pas močiutę ir taip jo, net taip kažkaip emocija tokia pačiupa. Bet labai gera, nežinau. Ir dabar dar tą vasarą kažkaip aš atsimenu čia Joninės, kaip švesdom visą laiką. Tai labai, labai tuo pačiu, kai vaidinau spektaklį, taip labai lengvai atsipalaidavau, kažkaip maloniai priėmė visi. Kiekvienas jaunas žmogus iš šio spektaklio gali pasiimti kažką sau, o pasak jo autorius, svarbiausia jaunam žmogui nenustoti tikėti savimi. Vat jeigu jau pasirenki, tai tada, kaip mes sakom, spausti ir gazuoti iki galo, tai taip ir daryti, ir nebejot, ir tikėt. Ir jeigu tu tiki, tai man atrodo ir aplinkiniai kažkaip patiki tavim. Pasak šio spektaklio režisieriaus, ši visiška naujovė atrodanti spektaklio forma jau yra stipriai populiarėjanti. Mane labai seniai jau domino istorijų pasakojimo fenomenas, nes storytellingas kaip toks, nepaisant to, kad atrodo dabar iš naujo ateina į teatrą ir atrodo, tarsi jis būtų kažkokia naujovė, iš tikrųjų jis atsirado dar seniau, negu atsirado teatras iš viso pasaulyje. Nusprendžiau, kad noriu sukurti spektaklį, kurį galėsiu rodyti tuose miesteliuose, o kartais net ir kaimuose, kurie neturi savo profesionalių teatrų, kur retai atvažiuoja menininkai iš kitų miestų. Ir supratau, kad tai turi būti labai labai mobilus spektaklis. Todėl pakviečiau kolegą Lauryną Jurgelį, kuris yra ir puikus, nuostabus aktorius ir dar baikeris. Ir nutariau, kad kartu su juo mes galime labai paprastai sukurti spektaklį, kuris tilps ant dviejų motociklų ir galės būti rodomas įvairiausiose Lietuvos kampeliuose. Baisogalos kultūros centras išties gali pasidžiaugti reikšmingų bendradarbiavimų su Baisogalos gyvulininkystės institutu. Gyvulininkystės institutas tai yra pagrindinė jo veikla, aišku, yra mokslinė veikla, yra projektinė veikla, yra studentų mokymas gyvulininkystės srityje, moksliniai tyrimai, bet
Bet šalia to mes turim labai gražias veiklas, kurias vykdom kartu su Baisogalos kultūros centru. Tai kultūrinės veiklos, tai yra spektakliai, renginiai. Ir šiuo metu, šiandien vyko gražus renginys, meno terapija. Projektas vykdomas balandžio birželio mėnesiais, nuo finalinė projekto veikla numatoma muzikinės tematikos. Jau 12 metai, kaip Lieporių gimnazija organizuoja Lieporių bendruomenės šventę. Gimnazija organizuodama šią šventę sutelkė ne tik mokyklos bendruomenę gimnazistus, jų tėvelius, bet ir visą Lieporių mikrorajoną. Šių metų šventės dalyvius apjungusi tema – Lietuva. Prasidėjus vasarai, kada visa gamta atgimusi, netyla paukščių giesmės ir išsilgti saulės spinduliai ir vėl šildo, Lieporių gimnazijos kiemelyje jau tradicija tapusi Lieporių bendruomenės diena. Tai yra ne tik mūsų gimnazijos šventė, tai yra mikrorajono šventė. Tai ateina ir močiutės, ir seneliai, ir su mamos, su mažais vaikučiais pasidžiaugti. Nes tikrai pas mus yra linksma, kiekvienais metais vis kitokia tema. Šiemet pas mus yra Lietuva, visi Lietuvos miestai. Pernai buvo Europos tautos ir kiekvienais metais sugalvojame kažką tai naujo, kažką įdomaus, kad visiems būtų linksma. Gimnazijos direktorė neslepia džiugesio, kad keliami uždaviniai pasitvirtina ir pasiteisina. Vienas iš uždavinių pagrindinių turbūt yra mokyklos, telkti bendruomenę. Tai mes tą ir darom ir džiaugiamės savo bendruomenę, savo tėveliais ir visais. Tėveliai labai padeda, kaip matot, patys pasirodymus rengia. Tiesiog, na, tai yra šventė, vasaros pradžios šventė bendruomenėje. Įtraukti gimnazijos bendruomenė gali pasidžiaugti, jog turi reikšmingą ryšį su gimnazijos mokinių tėveliais, jie nori prisideda ir įsitraukia į veiklas. Pasak tėvelių, tai puikia proga tapti artimesniems ir gerai praleisti laiką. Tikrai labai smagu, nes tiesiog susipažįstam, tokia artimesnė bendruomenė, tampam labai smagus renginys. Bendruomenės dienoje netrūko įvairių Lietuvos miestams būdingų vaišių, dainų, šokių ir edukacijų. Šiandien pakviesim visus tėvelius ir dalyvius susikurti smilkalus iš natūralių produktų. Tai šie smilkalai namus išvalys, suteiks gerą nuotaiką bei atbaidys visus uodus. Pernai mes Ukrainos buvom atstovai, tai barščius ukrainietiškus valgėm ir turėjom vainikėlius pasipuošę. Gimnazistai neslėpia, kad ši šventė bene labiausiai visus suartinant ir kelianti pačias geriausias emocijas. Labai faina, labai džiugu, viskas taip žalia, tikra vasara. Kokį miestą atstovauji pats? Klaipėda. Visa mokykla susirinko, visa klasė mūsų susirinko, visi dalyvauja, visiems patinka šitą šventę. Antrus metus dalyvauju ir pažiūrėkit, visi šypsos, visi džiaugiasi, visiems linksma. Tai būna, kada visa mokykla taip susirenka laukė pabendrauti, pasidžiugauti, valgo, visi džiaugias, dainuoja ir juokias, retas atvejis, kad tai pasitaiko. Pasibaigus šventi, geros emocijos Lieporių bendruomenė lydės dar ilgai. Dalyviai džiaugiasi, patyrę daug teigiamų emocijų ir tarsi pabuvę vienoje didelėje šeimoje. Šiandien studijoje turime svečią. Kviečiu pasiklausyti mūsų pokalbio. Šiandien pas mūsų studijoje svečiuojasi Aurimas Lankas, įmonės Ebitum kredito unija vadovas. Labą dieną. Sveiki. Na tai pakalbėkim, kas vis dėlto yra ta kredito unija, su ko yra valgoma. Na, manau, daugelis yra girdėję, bet tiksliai net nežino, kas tai yra. Galbūt galit šiek tiek papasakoti. Kredito unija iš principo yra lietuviškas bankelis, lietuviška vietinė finansinė įstaiga, kurios nariai yra pajininkai, kurie yra įstoję į uniją. Kredito unija iš principo teikia visas bankinės paslaugas. Mes teikiame praktiškai visas paslaugas, kurias teikia bankai. Mus prižiūri Lietuvos bankas, mus prižiūri nepriklausoma audito kompanija. Žodžiu, mes esam atskaitingi tikrai rimtom institucijom ir veikiame na, tokiais pagrindais, lygiai kaip ir pats bankas arba na, kitos kredito įstaigos, kurios užsiima finansiniais dalykais, visais indėlių priėmimais ir skolinimais kreditų. Na tai pakalbėkime apie pačias paslaugas. Kokias paslaugas teikia būtent jūsų kredito unija? Dvi pagrindinės paslaugos yra tokios, kad na, mes teikiame kreditavimą ir indėlių priėmimą. Na, siūlome vienas didžiausių Šiaulių krašte į indėlių palūkanas, nes na, dabar yra tikrai
indėlių palūkonos paaugusios. Taip pat kredituojame. Kredituojame verslą, kredituojame žmonės, kredituojame žmonės, kuriems reikia vartojimo paskolos, kuriems reikia būsto paskolos. Taip pat kredituojame ir ūkininkus, žemdirbius, kuriems reikia įsigyti žemę, kuriems reikia įsigyti technikos. Na, žodžiu, tikrai labai platus finansinių paslaugų spektras, kurias galime pasiūlyti. Taip pat galime pasiūlyti ir mokėjimo kortelės, kreditinės kortelės, internetinė bankininkystė. Na, viskas, ko gali prireikti žmogui ir tokios paslaugos, kurias jie gauna didžiosiuose bankuose. Minėjot, kad galima kaip ir paskolą imti. Gal galit plačiau, galbūt sąlygos net geresnės yra negu bankuose? Na, sąlygos yra derinamos kiekvieno atveju atskirai, priklauso ir nuo žmogaus finansinių galimybių. Na, kaip minėjau, mus kontroliuoja, audituoja Lietuvos bankas, tai mes laikomės visų atsakingos skolinimosi taisyklių ir na, negalime pasakyti, kad tikrai tik atėję pas mus galite gauti kreditą, nes na, tikrai įsivertiname, kad žmogus neprisimtų bereikalingų kreditų, neprisimtų bereikalingų įsipareigojimų, kur paskui na, nukenčia tiek kredito gavėjo šeima, ar turime parduoti jo turto įkeistą. Tai na, tikrai stengiame žmogui pasiūlyti patį geriausią variantą. Kodėl vis dėlto verta ir reikėtų būti kredito unijos nariu? Ne tik, kad galima pasimti paskolą, bet ir tapti nariu, kaip supratau. Na, mes, kaip minėjau, esame vietinė finansinė įstaiga, mes esame vietinė kredito įstaiga, nesame na, užsienio šalių bankas. Na, visi, pavadinkim, na, pelnas, kuris lieka Šiaulių mieste, lieka na, mūsų žmonėms ir panašiai. Tai ir toks, na, galbūt patriotiškumo tam tikras dalykas, jeigu kam tai yra svarbu, tai irgi gali būti vienas iš prioritetų arba iš tų dalykų, kodėl rinktis galėtų būti mūsų įstaiga. Na ir pakalbėkim dabar kaip apie verslą. Sakykit, kokie dažniausiai pasitaikantys iššūkiai būtent turint kredito uniją? Iššūkių būna, na, įvairių būna ir įvairių tokių įdomių situacijų būna. Sudėtingiausia galbūt momentai yra tuomet, kai skolininkai susiduria su tam tikrom problemom, atsiranda vėlavimai. Mes iš pat pradžių pasakom skolininkam, kad na, galbūt jeigu yra mažų bėdų su mokėjimais ar su verslu, ateikite pas mus, pasikalbėsime, padarysime atidėjimą paskolos įmokų. Bet dėl kažkokių priežasčių žmonės išsigasta ir jie nebekelia ragelio, nenori bendrauti ir kai reikia gaudyti žmonės, pavadinkim, skambinti, ieškoti arba netgi kreiptis į antstolius blogiausiu atveju, čia turbūt didžiausias iššūkis. Mūsų kolektyvas nėra labai gausus, mūsų dirba 7 žmonės, bet na, visi turi savo pareigas, kas atsakingas už kreditus, buhalteriją, aš na, vadovauju kredito unijai, tai na, visada dažniausiai visi kartu susirinkam, ieškom tam tikrų sprendimų, tam tikrų verslo plėtros galimybių, yra valdyba, kuri priima sprendimus, jie nusprendžia dėl kreditų davimo, bet na, administracija esame mes, kurie vysto tam tikrą kredito unijos strategiją, kaip toliau elgtis, kaip bendrauti su skolininkais, na, kiek kelti indėlių palūkanas ar galbūt kiek mažinti kreditų palūkanas. Tai va, tokie turbūt pagrindiniai kasdieniai iššūkiai. Na ir sakykit, va, pavyzdžiui, žmonės dabar paklausė mūsų pokalbio, susidomės, norės ateiti, ar reikia registruotis iš anksto, ar galima tiesiog atvykti į vietą ir pasikonsultuoti rūpimais klausimais? Galima ir į vietą, žinoma, jeigu žmogui yra svarbi ta atitinkama valanda, galbūt ir ar žmogus dirba, negali išeiti iš darbo, tai geriau pasiskambinti ir tiksliai susitarti, kad bus priimta, bet na, mes visada priimam ir na, atėjus pas mus, visada dirba specialistai, kurie pakonsultuos tiek indėlių klausimais, tiek kreditų klausimais ir pas mane gali ateiti pasikalbėti, na, pasitarti, ar verta imti kreditą, kodėl verta imti kreditą. Tai tokios konsultacijos tikrai nemokamos, mes na, tikrai norim patarti žmonėm ir kaip minėjau anksčiau, kad na, neapkrauti tam tikrais nereikalingais įsipareigojimais ateityje. Na tai kaip ir tą paaišku, kad jeigu yra klausimų, galite atvykti į kredito uniją EBITUM ir šiandien kalbėjome su jos vadovu Aurimu Lanku. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums, iki malonaus. Netrukus orų prognozė. Gero likusio vakaro. Likite su Šiaulių televizija.
Trečiadienį orai išliks panašus. Artimiausia naktis debesuota su pragiedruliais, oro temperatūra svyruos nuo 11 iki 15 laipsnių šilumos. Trečiadienio diena saulėta ir šilta, oras sušils iki 25 laipsnių šilumos. Šiaurės krypties vėjo gūsiai 4-6 metrai per sekundę.